Tai aš visų pirma reikia pasveikinti Pasvalį, kuris iš tikrųjų turbūt buvo vertas šitos pergalės, nes vis dėlto tikrai atvažiavo su geresnė energija. Ir tokia, gal sakyčiau, mes tokie gavomės, kad nuo pat pradžio turėjome pradėti ir vytis, galbūt po to įgavom persvarą, bet iš esmės nesijautė net visas rungtynės, kad realiai turėtume tokią užtikrintą kontrolę rungtynių. Ir nu, faktas, kad ten paskui. Tas, kas įvyksta gale, tai gale, bet nu, aš vis tiek tos nuomonės esu, kad ne paskutinis metimas turėtų nulemti rungtynės, reikia sužaisti taip, kad ne paskutinis metimas lemtų. Tai tikrai sakau, kažko tais nepadarėm šiandien. Kas būtent atsitinka tais momentais, kai atrodo jau turėjot ir didesnį persvarą trečio kėlinio pabaigoje, per pratesimą buvo plus 4 ir paleidžiat tą persvarą. Kas būtent būna tais momentais? Ne, pirmiausia, viskas prasideda nuo gynybos, kad gynyboje neatliekam savo darbo. Mums iš tikrųjų per daug individualiai žaidėjai šiandien primetė taškų. Ir truputėlį per daug turbūt leidom žaisti priešininko stipriosiam pusėm, tai čia tokios galbūt man pirmos rungtynės, skaitant pasirengimą, kur mes tiek individualiai padarėm klaidų gynyboj, bet iš tikrųjų jas padarėm ir faktas, kaip tu leidai varžovui daryti tai, kas jam patinka, ką jis daro geriausiai, tai jis tą ir daro ir tą ir pelno taškus, o kitoj pusėje galbūt biškį mūsų išmušė aikštės gynybą, kažkiek dar irgi tai yra, sezono pradžia, dar iš tikrųjų to ne viskas yra pas mus iki galo atidirbti dar. O ar jūsų tas virtual gynymą matot kaip vieną pagrindinę, ar tiesiog šiandien taip išėjo, nes Gustys prisirinko pražangų, Vailį nežaidė? Tai iš vienas dalykas, tai kad neturėjom tikrų penktų numerių, antras momentas tai yra priešininkas, kuris žaidžia iš labai mažą sudėtim ir turi daug metikų, daug žaidėjų, kurie skiršto kamulį, tai paprasčiausiai kažkiek taikymės ir prie priešininkų. Apskritai, kalbant apie Girdžiūno pasirodymą, kaip vertinat jo žaidimą ir kiek svarbi yra jo lyderystė, ypač ketvirto kėlinio pabaigoje pratesime, kai jis ten po driblingo susimetė savo metimus? Tai faktas, kad tai yra toks vienas iš labiausiai patyrusių žaidėjų mūsų komandoje, su didelė patirtim, su tikrai neblogu talentu, kas žaidimo vienas prieš vieną, žaidimo du prieš du. Ir turintis tikrai prasiveržimą ir metimą. Ir, nu, faktas, kad bandėm žaisti ant tų žaidėjų, kurie pas mus tuo metu, kurie maina žaidimas ir kurie traukia rungtynės. Tas žaidimas 2 prieš 2, kiek pas jūs yra svarbus pick and rollas, nes beveik kiekvienoje atakoje jį matom ir yra kas gali žaisti, Janavičius, tas pats Girdžiūnas, Gailius turbūt, jo gėlą, tai kiek yra būtent tai akcentas? Tai yra didelis akcentas, kai tu turi žaidėjus, kurie tą gali daryti, tai bandai tą ir daryti. Tai faktas. Norėtųsi turėti, aišku, daugiau dar tų opcijų, kažkiek tai kitose vietose, kažkiek ir centravimo norėtųsi daugiau turėti, norėtųsi gal ir išmetimų iš užtvaros, bet paprasčiausiai šiandien tas mūsų pick and rollas nebuvo. Aš nemanau, kad mūsų polimas iš tikrųjų, galbūt pirmą dalį taip rungtynių, bet antrą pusę tikrai mes polime daugiau mažiau neblogai tvarkėmės. Man daugiau neramina mūsų gynyba. Kalbant apie tuos baudų metimus, nekartą akcentavot, kad trūksta komandai agresyvumo. Per pirmą pusę buvo tik 2 baudų metimai, per antrą net 15. Kas pasikeitė? Ar matė daugiau agresyvumo savo komandos žaidime? Ten antrą pusę iš polimo pusės taip ir buvo. Tik tikrai jie kažkiek tai žaidė agresyviau ir automatiškai tu žaidė agresyviau, lendi po krepšiu, eini į kontaktą, tai ir galvosi, kad varžovai daro pražangas. Tai čia taip būtų taip su tuo ir susiję. Norit žaisti greitom atakom, kaip ir kalbėjo šiandien, bent jau pagal protokolą, 0 taškų greitom atakom. Kaip manot, kur čia yra didžiausia problema? Tai šiandien vat ir yra buvo tas momentas, kuris man labai nepatiko, kur aš sakiau ir per pertrauką, ir po rungtynių, kad mes iš tikrųjų realiai negalim žaisti kaip veteranų komandą, mes tikrai atjaunėjom. Ir vėlgi tai momentas dalykas, kurio nebuvo prieš tai kažkaip, mes būdavo tikrai komanda turinti nemažai taškų po greitam polime. Tai sunku pasakyti, kas atsitiko, reiks pasižiūrėti video, analizuosim, žiūrėsim, bet realiai taip mes turėtume būti komanda, kuri turėtų turėti daugiau taškų greitam polime. Kokia situacija su Vailiu yra? Su Vailiu buvo situacija tokia, kad jisai turėjo skausmus kelyje ir mes jį paprasčiausiai pabandė pasidaryti apšilimą ir mes žiūrėjome, jisai žais ar nežais, bet nelabai galėjo, tai nusprendėm nerizikuoti su jo sveikatą. Treneri, trečiasis pralaimėjimas, kur apskritai komanda labiausiai stringa, kur reikėtų labiausiai jai patobulėti? Tai pradžioje atrodė, kad stringam polime, bet vėliau antra pusė išėjom, vėliau apsitvarkėm tą polimą ir kažkiek jau tikrųjų suradom, kur atakuoti ir visa kita, tai tada atsirado problemos gynyboje. Negaliu pasakyti vieno tokio, negaliu išskirti vieno kažkokio dalyko, kuris buvo labai blogai, sakau, plus reikia dar pasižiūrėti video, bet faktas, kad buvo individualiai, tikrai nepadarėm gynyboje to, apie ką kalbėjom ir ką reikėtų padaryti, visiškai nesilaikė mūsų drausmės, mūsų taisyklių. O tas paskutinis metimas Vaito, planavot tokią ataką ar tiesiog taip jau išėjo?
galų gale? Ta prasme, aš neturėjau atmintas per trūkėlės, reikėjo kažką žaisti iš tų, ką derniuką turi, pasirinkau Maliką, nu, aš manau, kad tai žaidėjas, kuris susikūrė gerą metimą ir, nu, ten galo tai yra taip, aš sakyčiau, tai yra sėkmės dalykas, įkrenta ar neįkrenta, tai žiūrint iš mano rakurso atrodė labai geras metimas, prametė laisvą metimą iš pokrepšio, jeigu nežinau, kaip atrodė iš šono, bet bent jau man taip nuo solo atrodė, kad taip įvyko. Kartais sėkmė yra tas dalykas, kas nulėmė rungtynę, šiandien sėkmė ne mūsų pusėje buvo gal. Svarbi pergalė, pergalė dar svečiuose plius, ir su gerai pasiruošusiu varžovu, gerai sukomplektuota komanda, tai džiugina. Apie žaidimą, tai turėjom problemų gynyboje, nes kai kurie žaidėjai buvo nepasiruošę. Nesenai atvykę prie pick and roll gynybos, backscreen gynybų. Nežinau, kaip dengiasi ir bandėm ir taip, bet neįvertinom situacijų, kada reikia keistis, kada nereikia keistis. Pirmoji pusė krito labai akis, jų atkovoti kamuoliai, pa mūsų krepšių 10 kamuolių pasiėmė. Antroji pusė daug mes susitvarkėm, pasiėmė 4, o apie polimą, tai polime visą laiką sunku žaisti, kai keičiasi visi. Tada reikia turėti žaidėjus, arba kurie labai gerai žaidžia apačioje viens prieš vieną, arba viršų viens prieš vieną. Šiandien momentais tik tai buvo gerai apačioje, gerai agresyvinam žaidimą ir iš viršaus, bet taip per pusę apžaidėm, pusę neapžaidėm, nes kito kelio nėra prie šitos gynybos. O gale rungtynių, aš nežinau, manau, per pagrindinį laiką jam pasisekė, nes mes turėjom vieną baudą, bet nesureagavom, prasileidom tritaškį. Ir gale rungtynių, matyt, gal mums sėkmė lydėjo, nes jie neįmėtė gero metimo. Tai tiek. Kalbant apie Girdžiūno metimus, ar matot kažkokią bėdą ginantis prieš jį, nes pataikė du tos tritaškius ir šiaip tikrai pratesime maudė varžovus? Taip, turėjom, sakau, problemų, nes nereagavom, kaip turim gintis. Bandėm ir stepautus daryti ir bandėme. Norėjom uždaryti stipresnę ranką, bet niekaip nepavykdavo uždaryti stipresnę pusę. Nu, aišku, pasiyra meistriškumas. Mes irgi galim tokius metimus įsimes, bet pataikysim, neaišku, čia grinai meistriškumas. Aišku, norėjusiu suagresyvinti, bet kartais nespėjom, kartais nepadarėm vienas baudos, kad nutraukta tą, kad tai viskas susidėjo. Paleidome. Galiu pasakyti, kad mes jį paleidome gynyboje. Varžovai nepelnė nei taško, bent jau pagal protokolą greitom atakom. Čia jūsų gynybos nuopelnas buvo, kad sėkmingai grįždavot ir panašiai. Aš nežinau, mes stengiamės disciplinuotai grįžti su savo žaidėjais. Nu, kaip žiūrint žaidimą, kiek atsimenant, tai gal gavom porą atakų, bet tai labai nebuvo čia pagrindinė problema. Gal tos atakos neskaito, kur Girdžiūnas atsivarė iš kart viens ir vieno apie. Tai čia greita ataka, negreit, man atrodo, greita prie transitiono irgi. Sezono pradžia, kiek tokia pergalė po pratesimo paskutiniais metimais psichologiškai gali komandai pridėti? Nu, tai žymiai geriau negu pralaimėjimas, besąlygiškai. Aišku, pergalė prieš Neptūną, sakau, prieš gerą komandą, manau, kad kuri tikrai pretenduoja į aštuntuką ir galgi net aukščiau svečiuose, labai svarbi pergalė. Taip pat psichologiškai, kad žaidėjai patikėtų savim, nes šiandien trūko rotacijos, kaip tos rotacijos, rezultatyvios rotacijos, nes ir naujas centras, nu, blogai žaidimai. Pirmas numeris keitimas, nu, neįėjo gerai, galima sakyti, tokia jie žaidė, bet, nu, kaip, rezultato nedavė šiandien, apčiopimo. Šiandien 27 naudingumo balai buvo iš Evaldo Šaulio ir jo pirmųjų trijų rungtynių yra statistika 23 naudingumo balai. Ar pats tikėjotės, kad jis gali būti tokiu komandos lyderiu ir apskritai, kaip galima įvertinti jo žaidimą sezono pradžioje? Nu, žaidimą vertinu gerai, jis tikrai dabar geroj formą, gerai žaidžia, kaip mes pasikalbėjom, ko aš iš jo noriu, jis maždaug žino, bet kad jis toks ir buvo žaidėjas, maždaug jis tai ir darė kitose komandose, ten gal truputį blogiau, geriau, bet jis yra tokio stiliaus žaidėjas, nebijo mesti, geroj formoj pataiko. Kiek padėjo tai, kad Wiley šiandien nežaidė, ar žinojot, kad jis nežais ir kad Gustys prisirinko pražangų? Ar nežinojom, bet nežinau, mum
man toks vaizdas, kad mums blogiau buvo, nes prieš jų tą žemesnį penketą, bet tas žemesnis penketas, tai pas jos koks trečias numeris ten aukštesnis kartais už mūsų ketvirtą ar antras, jie žaidė tuo žemų penketų, bet tas žemas penketas, keturi žmonės apie 2 metrus yra, nu, tai jie keičiasi sunkiau žais, negu, nes mes, aišku, kombinacijos kažkokios nesigauna, situacijos nesigauna, sakau, čia pasilieka tik tai gyventi ant jų klaidų ir ant žaidimo vienas prieš vieną.